Nu, mes kiekvieną idėją, jau kartais paprastai tai kažkam kažkokia mintis kyla. Čia irgi, vat, iš kur ateidavo. Tai pirmas dalykas – būtis, kurioje gyveni. Konfliktai ir visokiausiai kontrapunktai, kontroverzijos visokiausios pačiame gyvenime jau gimdo idėjas kažkokias. Kita vertus buvo ta vadinama tokia, kaip pas mus vadinasi, Ignaco kuolo, nu, pastovė tokias tarsi šaržiniai, humoristiniai ir aišku, tokie kritikiniai straipsniai. Bet mes puikiai supratome, kad, pavyzdžiui, jeigu Ignaco kuolo, nu, Kėdainių čia rajonas turiu menį, išėjo jau straipsnis ir kas jame yra kritikuojama, tai jau tas viskas tik dėl to, kad jau iš anksto jau žinoma, kas su tuo bus kritikuojamoju, jeigu dar neatsitiko. Na, tai čia, reiškia, jau, ten jau būdavo ta kritika, jinai buvo žudanti. Arba jinai tiek nereikšminga, kai tik tai dėl to, kad ora gadinta, atsiprašant. Nes jinai niekas į tuščiai šnekėti. Nu, tai mes ieškodavom, vat būdavo sueini, nu tai ką, tu nesaki, kad tu vien tik tai ten su šriubeliais dirbai. Dar su materku. Jo, su materku. Ateidavom vis tiek, vat, pašnekiai tą, kažką tai daryti. Bet tai mūsų buvo rate 4-5 žmonių, o tai 3. Todėl, kad nebuvo pas mus intencijos tokios, kad masiškumo čia reikia. Mes supratom tai, kad kūrybinėme procese yra vis tiek yra kažkokia vedančioji mintis, yra kažkokia vizija. Nu ir jinai visuomet tai yra kompaktiškai, kažkokia tai yra integruota į kažkokį tai konkretų veiksmą reikalaujantį. Nu, tai šiandien taip ir būdavo.